Sveiki visi, su jumis sveikinuosi, aš Aistis Elta ir šiandien žaisime Tulbo Oksą. Čia yra toksai Minecrafto programa, ten yra žiauriai kieti itemai, kad jie galėtum žaisti privalai turėti Minecraftą. Tai aš esu buvęs tame Deivio LTU kanale, bet dabar nebesu. Taigi pradėkime žaisti, susikurkime Wordą. Gerai, tuo čia užsikrau, gerai, survivalas ir varom žaisti. Tuo čia užsikraus. Na va, mes turime savo Wordą ir mes atsiradome salelėje be medžių. Čia blogiausia turbūt, kas kiekvienam galėjo nutikti. Taigi, matot čia M raidę. Tai va, kai ją paspaudi, matot, čia yra visi itemai. Ir tarkim, aš paspaudžiu ant šieno. Ir kai paspaudi adus, tu tą itemą gauni. Tai nenorit sansel, gerai, čia matėt. Aha, tai aš dabar na ką, dabar sugrįžome po šiokio tokio sustabdymo, nes nuo brosų tiesiog. Taigi, toliau eisime. Dabar čia nėra nei jėgų, aplink mane tik vandenynas. Tai man lieka vienintelis dalykas - sukčiavimas. Deja, toks gyvenimas. Arba, žinot ką, mes tuoj sugrįšime, aš sustabdysiu ir susikursiu kitą pasaulį, kur aš atsirasiu Neso aloje. Taigi, tuoj grįšime. Na ką, mes sugrįžome ir dabar mes esame Neso aloje, o normalioje, kaip čia pasakyti, žemėje, taip pasakom. Tai va, dabar mes nusikirsim medžio, kad galėtume pasidaryti medienos ir įrankių. Aha. Taigi, gerai. Kertam medį. Ir aš nežinau, kiek laiko šitas video truks, bet galiu pasakyti, jis yra pirmas video per visą mano žaidimų istoriją. Nes aš čia pirmas tik filmuoju, tai nežinau, kiek čia laiko dar truksiu. Ir mes žemėlapyje ten matome viščiuką, kryperį ir vorą matėm dar, bet jis dingo. Dabar zombi, turbūt jis po žemę. Gerai, tuoj nusikirsim beržą, pasigaminsim medieną tą. Būdo įrankius, pasigaminsim tą, nežinau, kaip vadės, man atrodo, kaip ten. Tenais pasigaminsim, kur reikia gamintis visus itemus ten. Tai yra crafting table. Gerai, dabar pasigaminkime medienos. Gerai, pirmiausia pasigaminsiu kardą, paskui šitą ir šitą. Gerai, dabar reikia često. Aha. Sudėliosiu visus itemus. Gerai, išgriaunam crafting table ir ką, einam ieškoti nuotykių. Gavom ką paėsti, bet dėja neištika. Dar tiems, kas nežino, noriu pasakyti, kad, tarkim, kiaulė yra. Ir kai tu padedi, tarkim, ant žolės, va čia,
uždegi ugnį su degikliu. Tai vat, ir jeigu kiaulė tenai sudega, tau iškeptą mėsą. Tai vat, gerai, dabar cukranę dar šiek tiek pasimsime. Ir šitas video jau trunka 5 minutės. Tai gal baigsiu jau netrukus ir man ką tik nusišypsojo sėkmė. Aš radau avių, kad pasigaminčiau bedą. Tai yra lova, kas nežino. Ok, mums ir dar šitas. Maži aviukai neduoda avilnos. Čia yra kaip ir nelabai gerai, bet taip ir turėtų būti. Gerai, ok, mes gavome vilnos, dabar galime bedą darytis. Tik gerai, mes pasidarysim tik tais, kur aš einu. Gerai, pasidedam čia, pasidarom bedą. Gerai. Ir aš dabar einu ieškoti, kur man įsikurti. Jau greitai baigsiu video, tai dabar aš tuoj baigsiu. Tik pirmas susirasti, kur gyventi. Mane labai vilioja gyventi ant to kalno. Arklių aš aišku nenužudinėsiu, nes gal dar jie čia bus. Kai turėsiu balnų ir šarvų jiems, tai pasimsiu juos. Ok, tai grįšime po labai ilgo kopimo į kalną. Tuoj aš sustabdau ir tuoj grįžtu. Ok, užkopėme į pačią kalno viršūnę. Taigi, su jumis buvau aš Aistis Veltavų. Laikinkit, subscribinkit, prenumeruokit, komentuokit ir laukit kitų ateinančių video. Iki.